muštravo, sorik tavo su muštravo, sorik tavo su muštravo į plieno pulkelį, sorik tavo su muštravo į plieno pulkelį, ir iššovė armotėlės, ir iššovė armotėlės, ir iššovė armotėlės, armotėlės piška, ir iššovė armotėlės, armotėlės piška. Ir nušovė lenkų vadą, suriktavo sumuštravo į plieno pulkelį, suriktavo sumuštravo į plieno pulkelį, ir iššovė armotėlės, ir iššovė armotėlės, ir iššovė armotėlės, armotėlės piška, ir iššovė armotėlės, armotėlės piška. Ir nušovė lenkų vadą.